labas rytas. Šiandien kėlimės 4 ryto, 7 valandą keltas. Tai viskas, paliekam koroną. Varom atgal į Elnido, Elnido 2 naktis ir 19 grįžtam į Porto Princesą. Ir iš ten skrydis į Manilą ir paskui skrydis į 21 dieną į Tokiją. Tai va, padarėm 2 turus. Visai nieko, pirmas tai, kaip sakiau, užskaitau tikrai. Antras toksai irgi. Nežinau, kas čia dar įdomu, sakė, va tie du pirmi geriausia. Realiai po miestą biškį ten paklaidžio. Susipažinom kažkiek. Ką lygiai 5 valandos praėjo 12 dienos. Ir va, esam vėl Elnido. Nu, miestelis grinai atostogom pritaikytas. Visur ledai, kavinės, kokosai, turai. Viskas, ko reikia poilsiui. Nu, atvariau viešbutį. Paskui mesiu pavadinimą, liktai itil vadinas. Kažkas tokio, grinai centrą. Tai biškių greidą pasidariau, nes praeitas kitas biškių toks pelėsiu. Pelėsiu davė, toks kvapas grinas, tai kažkaip nelabai patiko. Va, kas matos kalnas, bet kartu ir girdisi strojkės. Kažkas kemia eurų. Ir yra dar antras aukštas. Irgi dar čia žinu, kas nu žodžiu, su hebra čia pats tas keturėse. Bet bus man vienam. Ho, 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 ho. O lūbos kokias. Tai va, toks. Yeah.